Sturm! Lass das! Thank you.
Veamos, Sergio, veamos. Quase, Sergio. E aí, ó. Jorge, também. Yeah.
Yeah,
Kur tu centras, skraidai?
Čia šaibo, tu čia skrendi, tu čia skrendi. Pašokim su jais. Tu čia pašokim. Tu čia skrendi viso. Bėga čia. A kas čia tada dengs? Žaidėjus, ką? Į tu čia su Kasparu. Tai kas tavo centru dengs čia? Ką? Nieks. Ir va dėl to ar gaunas, kai jūs dviesi nubėgat ant vieną, dar vienas prašoka. Ir paskaičiuok. Vienas, du, trys, keturi, penki žaidėjai. A mūsų gaunas tik tai lieka trys, nes jūs tu praskrendai. Bet vėl viską pradeda bėgiot, nežino kas vajam.
Чувак, дома, чувак! Майкл! Майкл! Yeah.
Thank you.
Kasparai! Kasparai, atsitraukis! Gynybai! Thank you.
Whoa!
Thank you.
Thank you.
pataikau pagal prieš mėlyną liniją. Išsakant pataikau.